Labas, aš Arūnas iš Unboxing laidos Laisvės televizijos X YouTube kanale ir šiandien turim ant stalo porą registratorių ir darysim filmuką apie vaizdo registratorius, nes daug kas prašė ir šiaip patiem įdomu. Tai jeigu norėsit daugiau informacijos plačiau apie visus registratorius, įdėsime linkį to pat centro elektroninė parduotuvė apačioje, paspauskit, pamatysit visą asortimentą. O čia ant stalo turim du, pigesnį ir brangesnį. Važiuojam. Tai šiandien stalo turim du registratorius, kaip ir sakiau, ir kodėl mes juos norim paimti, dėl to, kad labai šiais laikais populiaru turėti kamerytę savo mašinoje ir kad galėtum pasakyti, kas kažką blogo padarė kelyje, arba jeigu įvyksta kažkokia avarija, kad tiesiog galėtum kaip įrodymą kažkam pateikti. Ir kas yra svarbu tokiuose dalykuose, kad tikrai ryškiai gražiai matytųsi vaizdas, galėtum įskaityti numerius mašinų, kad jeigu kažkas pabėga iš vietos ir galėtum susekti ir policijai dičint visus duomenis, žodžiu. Ir papildomos funkcijos, ką galbūt brangesni, kaip šitas registratorius daro. Tai, žodžiu, mes turim du, vienas iš 70 mai, jeigu lietuviškai čia pasakyti, bet čia viena iš Xiaomi providinančių kompanijų, jeigu gal taip pavadinti. Pigesnis variantas ir iš Neoline'o, tikriausiai, jeigu kažkas domėjasi šitais dalykais, jau girdėjo, kad šitie turi prigrūstą labai daug funkcijų ir čia paėmė vidutinės jų klasės variantą, kur turi netgi ten radarus, gali jum pasakyti, kur yra, kad jūs nenufotkintų žodžiu važiuojant pipsi ir taip toliau. Abu jie yra plačiakampiai, abu gali filmuoti Full HD 30 kadrų per sekundę. Turim instrukciją, pati kamerytė, va taip atrodo. Labai nedidelė, labai galima uždėti galbūt už veidrodėlio. Jis gali prisijungti prie jūsų telefono per appsą ir per appsą galite žiūrėti, valdyti ir nustatymus pakeisti būtent šito daikto. Taip, tai šita kamerytė 130 laipsnių kampą išspaudžia, kaip ir sakiau, Full HD 30 kadrų per sekundę, turi Night Vision'ą, galima dėti kortelę nuo 8 gigų iki 64 gigų, gali lupin, galim pakeisti nustatymus, taip pasijungsim prie telefono vėliau ir pasižiūrėsim. Pati kamera. O. Čia mes jau turim kamerytę su pačiu ekraniuku ir mygtukais ant pačio, prie pačio displėjaus, kur ir nuotrauką galima padaryti, ir nustatymus keisti, ir užrakinimas, ir čia yra pakabinimo mechanizmas viršui. Čia yra lęšis iki 150 wide angles šito viso galima pastebėti. Tai Neoline sako, jeigu važiuot 5 linijų juostą, tai visas galėsite pastebėti. Irgi nakties režimas, netgi parkingo modas kažkoks yra, pajudėsio sensorių, žodžiu, ir dar turi įmontuotą viduje bateriją. Tai jeigu paliksit per naktį mašinoje ir jeigu kažkas prieis ar ten bandys judinti, jisai įsijungs, arba jeigu netyčia kažkas atsitrenks į jūsų mašiną naktį priparkuotą, tai irgi galės užfiksuoti, jeigu tai padarys iš priekio, aišku. Ir laikiklis, prisiurbeklis prie... Galit palyginti dydžius šitų dviejų dalykų. Gerai, pasijungiam šitą 70 mai variantą, aišku, mes nededam SD kortelį po kol kas, reiks pasibandyti. O, sveiki. Yeah, sure. Aplikacija vadinasi 70 mai. Ir bandom atsidaryti. Add device. Dashcam paprasta, ne pro. Super hamster. O. Ką turim prie nustatymų, sound, galima garsą įrašinėti, speaker volume, viskas aišku, bum bum bum, image quality, excellent, arba good gali pasirinkti, nėra blogo. Tiesiog excellent or nice. Pakeist formato neleidžia jokio, žodžiu, yra vienas formatas ir you have what you have. Ustanovice SD kartą. Labai norėčiau pakeisti šitą kalbą. Iš režim narkotikį. Ne. Muzika, strėlka. Užsitilki. Ir aš dabar važiuoju, va, 11 km, man greičiau 2-3. 3 kadrų per sekundę paprastas, 3 kadrų HDR'as, Full HD, Full HD Cam 5 kadrai. Šita keista rezoliucija kažkiek ir yra...
Žiūrėk, ir 2560x1080 super wide angle video quality, super fine, fine, normal. Papildomi dalykai, ko negalima buvo keisti, pavyzdžiui, tam 70i variantė, arba vadinsiu jį Xiaomi nuo dabar variantė, tai tokių papildomų funkcijų nėra, kurį galima pasirinkti, ką reiškia loop recordingas, tai jeigu jisai 5 minutės filmuoja ir vėl iš naujo tada pradeda filmuoti, užrašinėja tą, jeigu tiesiog neišsaugo visos medžiagos jūsų, o tik tai paskutinės 5 minutės, arba 3, arba 1, arba tiesiog visą laiką galima padaryti, kad visą laiką filmuotų, kol bus pilna kortelė. Ai, kad kiek vairuoji laiko, okei. Okay. Nu čia furistam gal apsimoka šitą dalyką daryti. Speed limit, parking monitor, gerai, what? Labai paprasti valdymai, be jų, netgi šito žymiai paprastesnis, bet ir funkcionalumas mažesnis, bet tiesiog reikia pasibandyti, kaip viskas veikia, tai tiesiog einam ir bandom. Pasijungiam abudu registratoriukus, tai vienas kairėje matysit Neoline, o dešiniai bus 70 majus. Abudu užstatėm aukščiausias rezoliucijos, tai reiškia ta keista rezoliucija pas Neoline ir Full HD tram kadrų ant vatojų ir važiuojam, pasižiūrėsime, žinai, kaip ten viskas vyksta, žinai. Rankinį pavyteksi kelią. Laiduku p***a. Oi. Kažką rodo. O, čia biškai prie saulė, biškai. Pabalom langus, kad būtų fainiau. Ką paim? Centriukas, negirdžiu, labai šurmuliuoja miestas, labai čia dūzgia, smagu. Kaip taksistas jaučiuosi, nes jeigu neturi dviejų laidų kabančių mašinai, tai tu nesi taksistas. Ir dar vieno. Mai deškiamo kaina ir Neoline SPM 5 kaina galite rasti čia. Mano manimo, svarbiausias dalykas video registratoriuose yra tai, kad būtų aiškiai matoma medžiaga ir su jie galėtume įrodyti kažką, ar kažkino kaltę, ar nekaltę, ar savo, žodžiu, ką tu teigi. Ir kad šiek tiek apsisaugoti nuo visokių vagiukų, tarkim, naktį dėl motion to judesio detektoriaus pačio. Tai rinktis registratorių reikėtų tą, kad tiesiog gerai matytasi. O už papildomas funkcijas reikia sumokėti daugiau pinigų, tai jums patiems spręsti. Jeigu jūs nemėgstate daug viršyti greičio, tai jums to greičio radaro nelabai ir reikia, arba tiesiog matyti greitį tam ekraniuke. O gal ir iš viso ekrano nereikia ir norit labai plonyčio, todėl galima rinktis ir šitą. Bet nuspręsti tai reikėtų jums. Mano manimu, svarbiausia yra geras vaizdas, kas čia bejose buvo tikrai labai neblogai. Ir ačiū, kad žiūrit ir pasidalinkit medžiagą iš savo registratorių, jeigu turit ką nors jokingo komentaruose. O to pačiu, jeigu jums rūpi laisvės televizijos ateitis, galite mum paukoti savo 2% GPM'o ir kaip tai padaryti, irgi dėsime description'e. Žiūrėkiu, kaip tai padaryti. Ačiū, iki ir susimatysime ateityje. Bye!